Aš manau, kad mes na, minimaliai įsivykdėm, sakykim, planą, tai nelikom paskutiniai, nelikom devinti, nes šiais metais dvi komandos krenta į žemesnį divizioną, tai mes, sakykim, saugiai jau einam į Krokuvą, bet žinant tai, kad čekai pakankamai stipri komanda, gruzinai ir tie patys lenkai jau turės pilną sudėti, tai jie gali kažkur šokti viršų. Ir komandos, kurios turėjo dabar daugiau taškų už mus, bus jeigu žemiau, tai komplikuojasi situacija. Po šito turnyro turėjom nemažą pokalbį, daug analizų pasidarėm, apsižiūrėjom savo pagrindinės klaidas. Ir kaip sakau, pagrinde, tai mūsų klaidos yra ne tai, kad mes ar fiziškai mažiau pasiruošę, ar techniškai silpnės. Tiesiog iš mūsų klaidų. Tiesiog puikiai priešininkas išnaudoja mūsų klaidas. Sudėtinga pasakyti, kad planas gynybinis pasiteisino, kadangi mes truputį atsiliekam nuo šitų komandų fiziškoj. Atsiliekam, sunkiai susitvarkom vienas ant vieno, mes pakankamai stiprus varžovas, jis ima metrus, jeigu vienas ant vieno, norint neleist jam dominuoti kontaktą, mes privalom dažniausiai po du kabintis į juos, bet kokia atveju vis tiek didesnį dėmesį skiriam polimui, nes ką parodo tokie turnyrai, kad puikiai mokančios komandos kontratakuoti, žaisti iš klaidų ir užbaigti savo takas, jos ir laimi. Nesistengsim kažkur tais per kelias fazės pelnyti taškų, pabandysim truputį pasikankinti, pakentėti, kaip paskutinėse varžybose su čekais. Aš manau, užbaigiant šį Portugalijoje turnyrą, lygiai taip pat mes gerai turėtumėm pradėti ir Krokuvai. Lygiai taip pat gerai. Pavyko šiaip daug kas iš tikrųjų. Šiek tiek turėjome kitokį žaidimo braižą negu pastarosius metus. Tai bandėme jį ir įvykdyti. Galbūt dėl turnyrų stokos, kadangi turėjom tik vieną turnyrą prieš šituos Europos turnyrus, tik vieną pasiruošimui, tai galbūt nepavyko mums jo įsisavinti, kad galėtume sėkmingai įvykdyti. Tai šiek tiek jau į turnyro pabaigą pradėjom grįžti prie savo senojo braižo, kuris ganėtinai mums pasisekė. Tai žaisti platų žaidimą, žaisti stipriai galose ir tiesiog kontroliuoti kamuolį. Kas nepavyko, tai nebuvo kažkokių tai apibrieštų dalykų, galbūt sakyčiau tik smulkmenos, kurios vėlgi ko gero labiau iš tos žaidimo stokos atėjo, tai kažkur 50-50 situacija dažniausiai būdavo ne į mūsų naudą, tai yra dalykai, kurių per treniruotės mes nelabai sugebam sukurti, nes varžybose visai kitokie kontaktai, kad ir kaip per treniruotę norėtume, sakykime, paliesti tuos kontaktus ar gynybą ar taip toliau, vis tiek saviškių mes šiek tiek prisaugosim ir tų situacijų nesusikursim. Tai vat sakyčiau tokios gal smulkmenos, kurias, manau, ištaisius turėtume turėti daug geresnį rezultatą ateinantį savaitgalį.